įvartį ir pirmosios savo metimus iš toli prametė pirmajame kelnyje Dominikas Mavra. Čia Mindaugas Lukauskis. Į Prienus sugrįžęs po kelių metų pertraukos. Gecevičius, koks veteranų poezija puolime. Antanas Guoga patenkintas. Dar kartelį Gecevičius Lukauskiui ir čia visiškai daug perdaimų, daug bandymo atrasti laisvesnį žmogų. O čia Mindaugas Lukauskis. Kiek jie metų, sakėt? Na, gal dabar reikėtų išimti kupšą, žaisti be centro ir bandyti spausti varžovus visoje aikštėje. Lukauskis tiesiog mėgaujasi krepšiniu. Mindaugas Lukauskis daro, ką nori.